Sveiki, čia L2 Gamers Tip ir mes toliau tęsim gatavai siūti misijas. Policija gaudo, bet lieko tokio. Tai va, vykdom toliau vykdom Diazo misijas. The Chase. Tai va, dabar važiuojam į kažkieno namus, kurio reikia ten apvoti, taip toliau nužudyti kažką. Va, dabar mums gaudo policija, bet nieko tokio. Sutvarkysiu šią bėdą. Tai va, dabar mums reikia, dabar važiuojam iki namų kažkokio žmogaus. Gerai. Ar jis bus agresyvus, nežinau. Bet policija dabar biškį gaudo. Nieko tokio. Tai štai va, jau atvažiavom. Gerai. Policininkai. Geriau traukitės man iš kelio. Gerai, va, mums reikia ateiti iki to lango, viršūnė policijai. Gerai, va, nieko nėra, kad šiai galėtų būti. Štai jisai. Pakeliu tai. O, čia iš kažkokios gaujos. Ai, žinau. Kur su burito važinėjais. Jo, žinau. Ta gauja. Su tokiais. Kaip ten. Jo, su tokiais kaip. Sunkvežimiai sušinėjais. Va, gerai. Sileidžiu mes linkštenčių šlynės. Vis tiek nuėmė gyvybę. Tiek to, važiuojam. Pasivykimės jį. Liubučki. Greivis. Es nuo jo neatsilykom. Jos jis manęs nenužudys, aišku, kad ne. Nes mums jo nereikia nužudyti, jis turi atvesti iki to rajono. Panašus rajonas kaip Starfish Island. Kios jis užį.
klasė, į mums šitaip nepataiko. Ot gaidys. Gerai. Va, už tas mašinas pasislėpsiu. Kaip jisai pataiko? Va, jis jau pabiškį atvedo, esame betoli. Jeigu norėčiau šį lengvai nužudyčiau, bet žudyti negali. Aukštai. Turi sekti, o jisai mane kiršaldyti. Čia, nu, čia viršūnė misija. Iš tikrųjų. Vasi jau beveik atvykimas. Greitai antrą miestą atsirakins. Jisai mums nepataiko. Vot. Va, čia jų rajonas. Va. Atvedi į savo tą gūštą. Štai va, misija įvykdyta. Su jumis buvo L2 Games Team ir norėtumėm, kad jumis prenumeruotumėt, laikintumėt ir komentuotumėt. Iki...